23 metais bus Dariaus ir Girėno minėjimas. Ir po 90 metų pakartoti jų istoriją, tik tais ne oru, o vandeniu, bus mano gyvenimo 9 simfonija. Pirksiu svarbiausiai pirkinį savo gyvenime. Čia kažkas to, ko visiškai nesu pačiupinęs. Valti. Out on the ocean, it's a really personal experience. Nobody's ever been here before. Why is nobody else been here before? Čia patreniruojas tam, kad išgyventum. Tikrai 10 dar per vieną pakelius. Kol tu gausi adaptaciją į tą krūvį. Nes paskui mes didinsim. Like you, for example, you again want to do it by yourself. And it's there like, you're the kind of person, maybe I'd be able to get along with the sea. Ateis į pečių traumą, o 120 dienų su skaudamu pečiu plaukti bus, manau, nefaina. But I want to enjoy today. There's a dolphin, let me go swim with the dolphins. You forget about the bad stuff, basically. I think it's amazing. Atėjom link tikrojo starto, tai išplaukti iš Gibraltaro ir pasiekti Floridą. Nuo žemyno iki žemyno.